Sveiki! Šiandien laikas pakalbėti apie naujas psichoaktyvesias medžiagas. Tas, kurios ilgą laiką buvo legalios. Kurios į Lietuvą buvo įvežamos tonomis, o įsigyti jų buvo galima tiesiog internetu. Ir mūsų laidoje Seimo priklausomybių prevencijos komisijos pirmininkė Laimutė Matkevičienė. Sveiki, gerbiama Laimutė. Sveiki. Na, gal pirmiausiai papasakotumėte, kas tai yra Seimo priklausomybių prevencijos komisija ir apskritai ką įveikia, kuo jį užsiima? Lietuvos Respublikos Seimo priklausomybių prevencijos komisija yra nuolatinė Seime sudaroma komisija, nuolatinė veikianti komisija, kur pagal Lietuvos Respublikos statutą. Ir pagrindinis jos tikslas yra užtikrinti ilgalaikius vyriausybės tikslus, vyriausybės interesus, būtent valstybės programą ir vykdyti priklausomybių prevencijos politiką. Lietuvoje mes patvirtinome beveik 15 priklausomybių pagal mūsų nuostatus. O šiaip galiu išvardinti, kas tos yra priklausomybės ir kokios jos Lietuvoje yra. Tai alkoholiui priklausomybė, apsipirkinėjimui, darbui, internetui, medikamentams, lošimui, maisto produktų vartojimui, medikamentų, narkotikų, nikotino, patyčių, smurto, santykių, sekso ir tiesiog įvairios kitos. Kai tuo tarpu Europoje jų yra gerokai daugiau, Europoje yra per 100 priklausomybių. Taip kad mes tiesiog šitų priklausomybių prevenciją vykdome. Taip, bet o gal ką jūs atrinkote, kad vat, būtent pagrindinės yra tos 15? Na, mes tiesiog pasižiūrėjom į tą mūsų žmonių, mūsų gyventojų, tas tiesiog pasitaikančias labiausiai priklausomybės, kaip ir žinom, kad yra tokios, buvo anksčiau girdėtos, kaip ir alkoholiui priklausomybė, nikotinui, medikamentams, tačiau iš Europos atėjo ir kitos priklausomybės, kurios tikrai palengva skinasi kelią, todėl ir svarbu buvo pasižiūrėti į jas. Ir kaip mums tiesiog per tą laikotarpį sekėsi, aišku, mūsų priklausomybių prevencijos komisija susideda iš 14 žmonių, mes kiekvienas Seimo narių, kiekvienas turėjom savo pastebėjimus, pasiūlymus ir tiesiog tą veiklą, tą kryptimį ir dirbome pastaruosius metus Seime. Prevencija tai reiškia užtikrinti, kad sustabdyti, kad nebūtų kažko tai ar ne, ar užkardyti. Ir kaip tai yra daroma, čia įstatymais, ar bendra politika formuojama? Taip, iš tikrųjų mes kiekvieną kartą pradėdami sesiją mes pasitvirtiname savo prevencijos komisijos planus ir tiesiog mūsų aktyvus toks bendradarbiavimas yra su savivaldybėmis, su bendruomenėmis ir tiesiog iš to išplaukia ir tiesiog pasiruošėme, tada priiminėjame įstatymus būtent pagal tuos vienus ar kitus pasiūlymus ir pagal aktualumą. Ir tie klausimai tikrai gimsta įstatymuose ar atitinkamo įstatymo pataisose. Taip kad labai reikalingas darbas vykdomas. O vis paminėjote internetą, patyčias, va tokio, reiškia, bloką tų priklausomybių, apsipirkimo. Na, pavyzdžiui, dėl, aišku, kad dėl alkoholizmo žinoma, kad galima gydyti, ar ne. Taip pat, na, yra dėl nikotino, dėl rūkimo, tenai, kaip yra mesti rūkyti. Tai čia, kaip tada, o kaip išgydyti tą priklausomybę nuo interneto, pavyzdžiui, nuo patyčių, tai tie, kurie tyčiojasi, jie tada yra, na, kaip ligoniai kažkokie, žiūrint iš tos pusės, priklausomybių. Gal išgydyti, tai pasakyti, kad išgydyti turbūt nelabai pasisektų pasakyti ir atsakyti, kad tikrai išgydyti. Tačiau šiek tiek sumažinti tą vadinamą apetitą vienai ar kitai priklausomybei, kalbantis mokyklose, perduodant savivaldybėse, aš manau, kad tai jau yra ir duoda rezultatų. Mes labai nuskambėjo kažkada čia priklausomybė seksui, kad taip. Lietuvoje tokio dalyko kaip ir negali būti, tačiau puikiai žinom, kad užsienyje
tos priklausomybės seksui tikrai yra na, gajos ir jos skinasi kelią, tai taip, kad mes galbūt paskubėjom kalbėdami, bet tai vėlgi tas kalbėjimas, ta informacija, kuri pasiekia kiekvieną mūsų daugiau mažiau žmogų, tai jau irgi yra pažangus dalykas, kad mes aiškinam, kalbam ir duodam žinutę apie tai. Na, bet, pavyzdžiui, ta priklausomybė seksui ir ne. Tai, sakykit, o vis tik tai yra kažkokie rodikliai, kaip čia nustatoma, kad tokia priklausomybė žmogus turi? Kol kas tokių rodiklių mes kaip ir neturim galbūt labai plačiai, tačiau gydytojai, psichologai ir psichiatrai, jie susiduria su tokia priklausomybė ir tiesiog ji yra. O sakykite, va, pavyzdžiui, priklausomybė nuo socialinių tinklų, tai čia kaip jinai skaičia, yra įtraukiama į tą priklausomybę nuo interneto? Taip, priklausomybė socialiniams tinklams, tai yra priklausomybė ir nuo interneto, ir aišku, per internetą ateina ir kitos priklausomybės, tai tarkim, ir lošimų priklausomybė, ir atitinkamai azartinių žaidimų. Tai ir labai yra pavojinga, sakyčiau, priklausomybė, nes mes dabar turim turbūt tą maksimalią priklausomybę nuo interneto. Taip kad su ja reikia tiesiog irgi jai užkirsti kelią, kiek tai įmanoma, ir taip tiesiog stengiamės. Bet, pavyzdžiui, ir advokatai pastebėjo, na, buvo toks statistika pateikta, kad dabar labai daug padidėjo yra skyrybų skaičiaus, būtent nuo priklausomybės dėl tų nuo socialinių tinklų. Tai, o, sakykit, šitoj platmėj buvo kažkas pas jūsų svarstymai, ką daryti? Taip, tokių mes tiesiog turėdami tiek daug tų patvirtintų priklausomybių, na, sakykim, tiek visas apimti ir išdiskutuoti, išnagrinėti, ne visas pavyko, tačiau stengiamės tikrai ir per tą laikotarpį turėjom gerų tokių susitikimų ir konferencijų ir spaudos konferencijų atitinkamai. Taip kad darbas šia kryptim buvo vykdomas, sakyčiau, gana gerai. O dabar grįžtant prie narkotinių medžiagų. Na, pavyzdžiui, žinom visi, kas tai yra kokainas, ten heroinas, LSD, metamfetaminas, na, apie taigi vis tiek yra žmonės girdėję. Tačiau jau Lietuvoje ilgą laiką klestėjo tokios vadinamosios naujosios psichoaktyvisios medžiagos. Jos dar kitaip vadinamos buvo žaginimo narkotikas. Jos ilgą laiką buvo legalios. Buvo galima tonomis įsivežti, jos čia buvo išpakuojamos į ten litrinės taras, galėjai įsigyti tiesiog internetu, ten tą vieną litrą už 80 eurų. Ir na, jos buvo ilgą laiką labai neuždraustos. Ir ten buvo ir į komą daug žmonių patekę, ir skrydžiai per balkonus, kaip sakoma, kadangi tai yra žaginimo narkotikas, ten žmogus na, tiesiog atsijungia ir jisai nelabai supranta, ar ne. Bet kas tos medžiagos? Nes apie jas viešumoje, žiūrėkit, daug metų buvo apskritai tylima. Ir net jeigu būdavo kažkokie atvejai, būdavo štai ten 7 jaunuoliai, bare ten kažko išgėrė, ten įpilto kažkokio kokteilio ir atsidūrė komoje reanimacijoje. Bet kas ir iš karto užgniaužiama tarsi. Tikrai labai ačiū, šita tema labai jautri ir gal tiesiog na, paminėsiu, kad kas tos naujos psichoaktyviosios medžiagos, tai dar 2017 metais Europos parlamentas ir Europos taryba nurodo, kad nauja psichoaktyvioji medžiaga tai yra grinoji medžiaga arba medžiagos produktas, kuriam galioja 1961 metų Jungtinių Tautų narkotikų konvencija ir su vėlesniais pataisimais 72 metais protokolų bei 1971 metų Jungtinių Tautų psichotropinių medžiagų konvencija, kad sukelia tokią pačią žalą sveikatai, kaip kad medžiagos, kurios įeina pagal tą konvenciją. Tai iš tikrųjų, kaip jūs ir minėjot, pas mus rinkoje jos iš tikrųjų atsirado tokios naujos psichoaktyviosios medžiagos ir pasiekė mus tą informaciją, kad asmenys, kurie panaudoja tas medžiagas, sakykime, naujasias, kurios
Taigi ir tie apsinuodijimai, ir tos mirtis staigios, jos pasipylė kaip iš gausybės rago. Ir iš tikrųjų reikėjo suskupti, išsiaiškinti, kas tos medžiagos. Ir pasirodo, kad tos medžiagos yra cheminės medžiagos, kaip gamma butirolaktonas arba 1,4 butandiolis. Šios medžiagos yra aptinkamos klijų gamyboje, yra dažų, spausdinimo aparatų dažų milteliuose, augalų apsaugos priemonėse, netgi valymo priemonėse. Iš tikrųjų, jos gana plačiai naudojamos ir tiesiog jos taipogi sukelia tokį pat žalingą poveikį, kaip tos žinomos jau mums psichoaktyviosios medžiagos. Lietuvoje, sakykime, pradėta žiūrėti, kada šias medžiagas, dar prieš priminsiu, kad jomis susirūpino arba tiesiog apribojo jų patekimą iš savo šalį, tai pirmiausia Švedija 2005 metais tiesiog apribojo šitų medžiagų patekimą ir vėliau po dar 5 metų, 2010 metais, Niderlandai, Rumunija, Vokietija, tiesa, 2009 metais apribojo šių medžiagų patekimą. Ir tuomet, kai jau šios šalys aplinkui apribojo šių medžiagų patekimą, tada Vokietijos, Olandijos verslininkai lengvai persimetė į Lietuvą. Ir kaip išsiaiškinome, kad Lietuvoje pagal licencijuotą veiklą jų per metus panaudojama iki 8 tonų. O tuo tarpu, kada jau tie verslininkai atrado, sakykime, Lietuvą kaip tranzito šalį, per metus 80 tonų. Tai jau čia ir sukėlė didžiausią rūpestį ir skausmą, kad mes tapome tranzito šalimi ir tiesiog prisišaukėm tą nemalonę, nes ir viena ir kita šalis pagrasino nuotoms, kad tai neturėtų vykti. Ir mes ilgai ėjom tuo keliu, kaip apriboti šių medžiagų naudojimą teisėtą chemijos srityje, kur chemijos pramoniai, nuo to, kad panaudojama dar ir dėl psichoaktyvaus poveikio. Tai, o jeigu kalbant, kas ta medžiaga ir kokia tai medžiaga, iš tikro gamo butirolaktonas arba 1,4 butandiolis, tai yra bespalvė medžiaga, jinai tiesiog ir bekvapė turbūt, ir patekusi į organizmą, jinai tiesiog virsta tuo aktyviuoju metabolitu, gamo hidroksibutiratu, kuris labai psichoaktyvus ir sukeliami tokie tikrai pašaliniai poveikiai, apie kuriuos jūs minėjot. Jeigu dar pratęsiant mintį ir kalbant apie tai, kokio kiekio, tai aš čia tiesiog galiu pademonstruoti, kad, sakykime, vienas kamštelis gamą butirolaktono, 1 ml, jį panaudojus, iš tikrųjų jis atitinka 2,5 gramo gamą hidroksibutirato. Ir jį panaudojus vieną, vadinkim, išauksim tą prievartavimo sindromą, o linksmumo, o jau 2 tokius kamštelius panaudojus, tiesiog gali ištikti ir mirtis. Todėl šiaip atskirti, kurio vartojo žmogus, yra labai sunku, apsinuodimai labai sunkus. Bet iš kitos pusės tai yra labai pigi alternatyva narkotikams kitiems, nes tas viena dozė, sakykime, to gamo butirolaktono rinkoje kainuoja turbūt 10 centų iki 2 eurų.
O, sakykime, tikrieji narkotikai, kiek žinau, rinkoje iki 15 eurų. Tai čia tokia pigi alternatyva. Tai yra klubuose galėjome nusipirkti iki įstatymo priėmimo, gatvėse, kaip aš vadinu, tabore ir panašiai. Taip kad čia iš tikrųjų medžiagos yra šitos labai pavojingos žmogaus sveikatai ir turim todėl turbūt tų skaudžių tokių įvykių ir netekčių. Tai iš tikrųjų dėl to labai reikia suklusti ir laikytis, kad to nevyktų, neįvyktų. Na, aplinkinės valstybės ir pavyzdžiui, ir mūsų Baltijos šalis, kaimynės ir Estija, na, jau kur kas anksčiau jie labai griežtai pasižiūrėjo į tą vadinamą, tą GBL, tą vadinamą išžaginimo narkotiką. Ir pas juos ten už prekybą net buvo žmonės jau ir nuteisti, ir tenai nuo 7 iki 14 metų tenai kalėjimo. O kaip, sakykit, yra pas mūsų, kokia, na, ta įstatyminė dabar yra ta tvarka? Ar čia tik tai yra uždrausta, bet ar už tą prekybą irgi taip pat yra baudžiamoji atsakomybė arba už vartojimą. Na, iš tikrųjų, šita jautri tema, jinai tikrai privedė prie to, kad ir džiaugiuosi, kad mūsų šios kadencijos Seimui ir mūsų priklausomybių prevencijos komisijai pavyko įtikinti Seimo narius ir tiesiog buvo 2018 metais, gegužės mėnesį, mes priėmėme narkotikų ir psichotropinių medžiagų kontrolės įstatymo pataisas. Kaip žinome, kad narkotikų ir psichotropinių medžiagų kontrolės įstatymas ir apsprendžia arba tiesiog nustato šių medžiagų apyvartos kontrolę, bet labai svarbu yra, kad šiame įstatyme yra ir klasifikacijos pagrindai. Ir kadangi turėjome mes tą sąrašą narkotikų, trijų rūšių sąrašą, trijų narkotinių medžiagų sąrašas, tai pirmas, antras, trečias ir pasisekė į tą vadinamą ketvirtąjį narkotikų sąrašą įtraukti būtent šitas medžiagas, kurios naudojamos chemijos pramoniai, bet jos, aišku, gali būti naudojamos sveikatos ir farmakologijos ar farmacijos produktais nesusijusios pramonės srityje. Taip kad, žodžiu, chemijos pramoniai neribojama licencijuotai veiklai, bet šioje narkotikų ir psichotropinių medžiagų grupėje atsirado tos medžiagos kaip gamma butirolaktonas ir butandiolis. Ir iš tikrųjų mes jau atsikvėpėme ir dabar ties nesame mes tranzito šalimi, mes tiesiog tikrai tik licencijuotai veiklai chemijos pramoniai, tai sakykime, kaip pavyzdys rašalo gamybai, bet taip kaip anksčiau, kur buvo nesuvaldomi srautai, taip tikrai to nėra ir apribota yra šitas patiekimas, todėl manau, kad laiku priimtas, gal kažkiek pavėluotas įstatymas, bet geriau vėliau negu niekada. O jūs sakykit, kas jį gamina? Kilmės šalis šitų naujų psichoaktyvių medžiagų, kaip jos patenka čia? Na, jos kilmės šalis, tai man asmeniškai teko pamatyti tas kilmės šalis, tai yra Šanchajus nurodoma, sakykime, Šanchajus viešbutis kažkur tai. Tik tai tokios buveinės ir sunku susekti, bet be abejo mes turbūt spėjom, kad yra iš Kinijos lengvai tonomis atkeliauja ir čia tiesiog būdavo, na, perskirstomi konteineriai, išpilstoma į tuos vadinamos buteliukus, uždedamos kažkokios tai etiketės, kurios lengvai patekdavo, vadinkim, rankinėse ir atsidurdavo baruose ar panašiose aplinkose ir tiesiog tai buvo lengvai prieinama. Dabar aš labai džiaugiuosi, tai mūsų tikrai yra didžiulis darbas ir kartu su narkotikų ir tabako alkoholio departamentu ir kaip aš minėjau, mūsų priklausomybių prevencijos komisija tikrai labai daug dirbo šituo klausimu ir džiaugiuosi, kad pavyko įtikinti ir kitus Seimo narius. Vienbalsiai balsavome už šitos įstatymo pakeitimą. Bet jūs taip labai kukliai nutylite vieną dalyką.
Aš kiek žinau, kad šitas klausimas ir muitinės žvalgybos tarnyba, ir policijos departamento tenai pareigūnai jau eilę metų kėlė tą klausimą, šitą problemą, kad yra toksai narkotikas Lietuvoje, kad jis yra neuždraudžiamas, kad jis yra čia legaliai veikiantis. Ir nei vienas Seimas ir Seimo nariai dar ir ankstesnių kadencijų niekas nesiryžo to daryti. O tos iniciatyvos ėmėtės būtent jūs. Kaip čia taip atsitiko? Drąsiausia? Ačiū Jums labai už pastebėjimą. Iš tikrųjų, teisingai Jūs sakot, mūsų Seimas nedrįso jau keletą metų ir manau, kad galbūt ir ankstesnis Seimas nedrįso. Taip, ir ankstesnis taip pat kreipėsi. Irgi kreipėsi, bet mane turbūt labiausiai, kadangi aš kaip gydytoja, mane labiausiai sukrėtė tos netektis ir mane sukrėtė na, ir Palangos atvejais, ir Klaipėdos atvejais, ir tie apsinuodėjimai gilus, ir tas, sakykime, ta šeimos tragedijos. Tiesiog tai atrodė, kad viskas mes jau turim pasakyti stop, ir gana mes turim auginti sveikus žmonės ir tiesiog išsivaduoti nuo tų priklausomybių. O kaipgi kitaip mes turėjom pirmiausia užkardyti, kad tai nepatektų. Tai tas įstatymas, jisai, aš manau, kad labai džiaugiuosi, jisai ne prieš pat pabaigą kadencijos, bet 18 metais, na, sakykime, jau įpusėjus kadencijai, tai aš džiaugiuosi, kad šitas įstatymas priimtas labai. O jūs gal turite statistiką kažkokią, nes žinot, aš bandžiau, kai domėjusi tą temą, ir dar kai nebuvo šita medžiaga uždrausta legaliai, kaip narkotinė. Ir aš bandžiau gauti statistiką ir jinai buvo labai slepiama. Faktiškai mes čia nevedame, nes tai yra legalus narkotikas, mes čia nežinome, mes čia statistikos nerenkame, bet tų atvejų, na, jų būdavo tikrai nemažai. Ir studentų tarpė, kur per egzaminus pavartodavo, ir ypač baruose. Ar jūs neturėt tos, galbūt, aišku, ne tos išsamios detalios, bet kažkokios statistikos, kiek ten būdavo? Na, tokios išsamios detalios statistikos kažkaip galbūt dabar negalėčiau įvardyti, bet aš aplamai pagal Europos narkotikų ir Europos narkomanijos stebėsenos centro metinę ataskaitą 19 metais, tai skaičius, kad 96 milijonai suaugusių arba 29%, kad gyventojų mini, kad jie bent kartą nuo 15 iki 65 metų vartojo narkotikus, mane šitas skaičius iš tikrųjų labai labai jaudina. Ir tada pradedi galvoti, tai jeigu Europoje mes turim 500 milijonų gyventojų ir jau 96 milijonai, sakykim, pavartojo, tada kilo klausimas, tai kiekgi mes esame Lietuvoje, kiek mes turim, sakykim, tokių skaičių, tai mane pasiekė, kad panašaus amžiaus nuo 15 iki 65 metų narkotikus yra, ar vadinamus tos neteisėtus narkotikus yra vartoja per 19,3%. Tai jeigu skaitom, kad Europoje 29 ten su keliais padalom, tai jau yra daug ir tai tiesiog yra mūsų rykštė ir būtent reikia su tuo kovoti. Ir narkotikai ir tos kitos priklausomybės, jie tiesiog kaip sniego gniūžtė, jie vienas kitą prisišaukia. Taip, kad tai jau ir manau, kad tai labai pakankamai ir ta priežastis, kad su to dalyku reikia kovoti. O sakykite, ar skiriasi, pavyzdžiui, psichoaktyvių medžiagų vartojimas amžiaus grupėse? Yra kažkokie duomenys? Šiaip taip yra, iš tikro, įvairiais šaltiniais remiantis galima pasakyti, kad na, jaunimo tarpe, jaunųjų žmonių tarpe, psichoaktyviosios medžiagos, jos yra daugiau tokios psichostimuliacinio pobūdžio. Ir jie naudoja, sakykime, stimulantus, kad atminčiai gerinti, tonusui palaikyti, energijai. Taigi tokios medžiagos, jos, kaip aš ir minėjau, kad jos dažniausiai yra, jų įsigyti gali bare, jų įsigyti gali gatvėje, anksčiau turėjom taborą. Va, o, sakykime, internetu dabar galima įsigyti,
O vyresnio amžiaus, kurie, sakykime, įpratę naudoti psichoaktyvesias medžiagas, aš nesakau, tai jie daugiau netgi receptinių pagrindų gali įsigyti, tai įvairūs migdomieji, įvairios, sakykime, ten antidepresantai ir taip toliau. Taip kad vyresniam amžiui yra tokio daugiau psichoslopintojai. Taip kad jų skiriasi pobūdis. Jeigu jaunimui psichostimuliantų reikia, tai vyresniam amžiui psichoslopintojų. Bet, pavyzdžiui, grįžtant prie to GBL, tai turbūt žmogus gali ir nesąmoningai, jis gali nežinoti, ateina jaunimas į barą ar ne. Ir tengi jam gali kažkas ar kokiai merginai įpilti tiesiog nematant va tokį kamštuką, jis taigi bespalvis, bekvapis visiškai. Taip, teisingai. Ir tai tiesiog yra labai dažna situacija, kada taip ir būna, kaip jūs minite, ten gali įsinešti, nes lengvai jis tiesiog nežinomas. Ir Nu, ką aš mineralinio buteliuką atsinešiau, ne? Taip, teisingai, bet šiuo atveju atsinešam ir rankinukė galim, rankiniai gali turėti ir nuėjus į tualetą, sakykime, grįžti atgal ir tu išgeri to kokteilio, kuris atrodė, palikai gal stikliniai dar ne visai nugerta, o grįžti ir išgeri gerokai stipresnio, iš tikrųjų, tu net nežinai, kas ten tyko ir kas gali atsitikti. Tada be abejo iššaukiamas tas efektas, apie kurį kalbėjom, tas vadinamas pasilinksminimo efektas arba prievartavimo efektas. Taip kad, o tie skaudus atvejai, kada ketinimai kiti gali būti ar perdozuotų atvejų, tai pasekmės, kaip žinom, yra labai liūdnos. O, pavyzdžiui, yra žinoma, kaip tas GBL veikia, ar jisai vienodai visus veikia, pavyzdžiui, ar jaunus vienaip veikia, vyresnius kitaip, gal tenai. Na, iš tikrųjų jūsų labai įdomus klausimas dėl pačio GBL. Ir kaip minėjau, tas gamma GBL, jis patekęs arba gamma hidroksibutiratas patekęs į organizmą, jisai virsta tuo metabolitu aktyviu. Ir tas vadinamas gamma butirolaktonas, jisai veikia labai greitai. Labai stipriai, vat, įpilus tą indelį į tiesiog stiklinę kokteilio ir jo veikimas yra ilgas. Kai tuo tarpu pačio gamma hidroksibutilato yra trumpesnis veikimas, jisai toks jau atsiskiedžia, jisai trumpesnis. Taip, kad iš tikrųjų gamma butirolaktonas yra sunkesnis, ilgesnis ir jo veikimas yra ilgesnis. O jisai kaip, pavyzdžiui, nu, mergina ateina į barą, jei ten kažkas įpila, jinai iš karto atsijungia, ar jinai dar kažkiek, ar jinai suvokia, bet negali tą tokį atjungę pasipriešinimą, ar ne? Taip, praranda savikontrolę ir tiesiog, pasidaro žmogus kaip ir be kontrolės ir nesupranta, kas su juo vyksta, lyg tai ir linksma, lyg ir taip, ir tiesiog tampa priklausomu, nuo to momentu priklausomu, nuo kažkurio tai kito, tiesiog dėl savęs praradimo, kaip aš pavadinčiau, dėl savęs praradimo, nes tu tarsi tampi kaip ir valdomas kito. Tai va čia ir yra jo tas toks poveikis greitas ir gana ilgai tęsiasi, nes jis tęstis gali iki 8 valandų. Iki 8 valandų gali tas gamma butirolaktonas veikti, taip kad iš tikrųjų labai pavojinga medžiaga. Žinot, kažkaip keista, kad Lietuvoje mes taip vėlai jisai buvo uždraustas, kadangi pavyzdžiui, tokioje Didžiojoje Britanijoje daugiau negu prieš 10 metų, ten kai pasipylė žaginimo atvejai, mirtis tiesiog, kaip jūs sakėt, iš gausybės rago, ten labai griežtai tenai buvo imtasi už pardavimą ir už įsigijimą, ten iš karto kalėjimas, reiškia, baudžiamoji atsakomybė. Ir jau tie signalai jau buvo parėję labai seniai, kad ir, bet tai kodėl, sakykit, tada aplinkui viso šalį jūs irgi uždraudė Europoje. Ir pasaulio sveikatos organizacijoje berods 15 metais irgi net buvo konferencija surengta, kad skambino pavojaus varpais dėl šito GBL-o. O kažkaip Lietuvoje buvo tokios geros sąlygos, kad viską visi persimetė čia, kaip sako, tik tapo tranzito šalimi Lietuvą. Kaip čia taip suprasti dabar?
Na, tiesiog pas mus aš paaiškinti taip gal irgi negalėčiau, kodėl čia mes taip. Teisingai jūs sakot, kad mes liktai atrodė, kad pas mus to nėra dar, liktai mes dar galvojam per anksti, kai užsienyje kažkas tai vyksta, liktai toliau nuo mūsų, Bet vis tik taip aplinkui aplinkui uždraudė, taip. uždraudė, jo, taip, teisingai. Ir po to, kada jau uždraudė, dar pasirodo, reikėjo praeiti keli metai ir bet tada, kada jau čia tikrai labai skaudus atvejai, kurių tikrai negalima jau jų nepastebėti, išgyvenom tikrai tas jaunų žmonių netektis, na negalima jau buvo daugiau laukti. O kaip įtikinti kiekvieną, sakykime, Seimo narį, man ne per daugiausiai. Šiaip jau buvo pribrendęs reikalas ir, sakykime, tikrai labai kiekvienas Seimo narys patikėjo, kaip taip svarbu, kaip šitą priimti įstatymą. Tai žodžiu, labai labai džiaugiuosi, nes įtikėti svarbiausia, tai kažkaip visi kiti argumentai nebuvo iškelti, kaip kitaip prieštarauti. Iš tikrųjų, visi suprato, kad tai jau yra problema ir kad mums reikia su ja susitvarkyti. Kaip mums sekasi, taip, bet įstatymas priimtas, aš labai tuo džiaugiuosi. Žinot, tai aš kadangi tą temą dar tyriau ne vienerius metus iki tol, kol čia tas narkotikas buvo jau uždraustas, nes anksčiau jisai buvo legalus, ar Legalus. ne? Taip. Tai toks buvo jis susidaręs įspūdis, kad na, tarsi kažkokia yra nematoma ranka, kuris stengiasi, kad tai mirtys ar tos komos, visi šitie atvejai nuo gabalo, kad jie nepatektų į viešumą. Ir žiūrėkit, ir aš pastebėjau dabar tokį dalyką, aš net nepastebėjau, irgi neatkreipiau dėmesio, kada tas įstatymas buvo priimtas, net įstatymas labai tyliai buvo priimtas. Kad tarsi to, nu, GMO ta problema liktai jos ir nebūta. Bet kadangi tai buvo, na, ir jau ir tranzitinė šalis, ir tai, aišku, tenai sukosi, tenai kažkas uždirbinėjo labai labai didelius pinigus, o jūs ėmėtės šito klausimo, noriu paklausti, sakykit, ar jūs ten nesulaukėt kokių, na, grasinimų? Niekas ten nebandė per ką nors paspausti. Ne, kažkaip aš tų grasinimų nesulaukiau, aš tiesiog ėjau savo įsitikinimu ir tikslu, kad mes turim būti sveika visuomenė ir kad stengtis kiek įmanoma apsaugoti nuo šitų priklausomybių. Aš kaip gydytoja ir kaip Seimo priklausomybių prevencijos komisijos pirmininkė, man tai buvo labai svarbu ir kad tai mes jau turime tai atlikti, tiesiog tai turim įtvirtinti įstatymiškai ir kažkokių grasinimų ne. Aš gal tiesiog nebuvau labai aršiai šaukianti prieš laiką, aš tiesiog ėmiausi to darbo ir aš manau, kad galima daugelį įstatymų, pataisų ir, sakykime, pasiūlymų įgyvendinti ir be triukšmo galima tiesiog ramiai išaiškinti ir suvokti, kaip tai yra tas ar kitas veiksmas nedėliotinas, kad jį reikia spręsti tuoj pat ir manau, kad tai mums pasisekė visų Seimo narių dėka. O sakykite, va, nuo to momento, kaip jūs jau pradėjote, kad tą įstatymo projektą, ar ne, jau tenai parengėte, iki pat įstatymo priėmimo, kiek laiko jums užtruko? Na, užtruko daugiau, turbūt apie pusę metų Apie daugiau, pusę nes metų. vis dėlto pateikimas, tada svarstymas, tada priėmimas, jis turi savo įgyvendinimo, sakykime, tokias atkarpas, kurias privalo pagal statutą mes taip turėjome elgtis. Bet pakankamai gana per trumpą laiką, aš skaitau, per pusę metų tai yra daug, gana greitai. Gana greitai, Taip, taip. nereikėjo tenai dviejų, trijų metų Ne, ne, tenai. tikrai. Tai taip, kad aš manau, kad rezultatas ir pasiektas. O dabar, žinot, labai daug plačiai tiesiog burna daug kas ir kalba, ne daug kas čia tiksliau tenai viena politinė jėga, reikia, kad reikia legalizuoti kanapes. Tai kokia jūsų dabar būtų nuomonė apie tą kanapių legalizavimą? Ar čia pas mūsų tos švariosios kanapės, ar jos čia kažkokios irgi prisodrintos, irgi, kaip sakoma, pasodina ant narkotiko kaip ant adatos? Kaip jos veikia, jeigu palyginus su kitais narkotikais? Gal taip Na, truputėlį kiek trumpiau. trumpai. Na, kanapės, aš visada sakiau, kad kanapės tai yra vartai į narkotikus.
Ir ar tai didelis kiekis, ar tai mažas kiekis, tai tiesiog įteisintume mes, kad kanapės galim vartoti. Bet aš manau, kad šiai dienai turbūt vis dėlto reiktų apsaugoti jaunimą. Na, tas didelis kiekis ar mažas kiekis labai sunku atskirti ir mes lygiai taip pat ir nuo kanapių mes matome daug apsinuodymų iš tikrųjų ir lygiai taip pat festivaliai ir visokie kitokie renginiai tiesiog priveda prie tų tokių skaudžių netekčių. Taip kad aš tikrai nesutikčiau su tuo, kad mes jas legalizuotume. Aš asmeniškai tikrai ne. O sakykit, kiek kraujyje lieka porūkis kanapė? Na, kanapės, sakykime, skiriasi šiek tiek nuo alkoholio. Kaip aš sakau, jos veikia ten keletą valandų, o alkoholis šiek tiek ilgiau, na, sakykime, išsilaiko ten iki 14 dienų, plaukuose randama 90 dienų, taip kad ilgokai, čia jeigu periodiškai vartosi, tai kaip ir neišeisi iš tos būsenos. Tai taip, kad aš pasisakyčiau už tai, kad irgi lygiai taip pat priskiriama prie. Bet aišku, jiems negalioja šitas narkotikų ir priklausomybių kontrolės įstatymas, kol kas taip jis turi atskirą savo įstatymą. O dabar dėl GBL dar norėčiau sugrįžti. Ar GBL irgi sukeldavo priklausomybę, ar jis tai ten toksai vienkartinis buvo narkotikas? Gama butirolaktonas, jis yra toks labai greitai pasiekiamas efektas, kaip minėjau, jisai jo veikimas toks viliojantis, na, tiems, kurie vartoja ir ilgesnis, bet kaip ir kiekvienai psichoaktyviai medžiagai, aišku, per laiką išsivysto priklausomybė vienai par kitaip, tikrai nepaneigsi, nes priklausomybė yra tiesiog toks nuolatinis poveikis, nuolatinis vartojimas, jis priveda prie tos, tai ar mes GABA butirolaktoną, ar 1,4 butandijolį, mes ar kitą psichoaktyvę medžiagą, ar sakykime kaip ir medikamentą, mes prieinam prie tos priklausomybės, privedama yra būsena prie tos priklausomybės. Taip, kad tiek. Ką bevartosi? Taip, ir čia galim, mes dar, aišku, tyrimų neturim, bet iš tų kitų priklausomybių, kurias mes susidurėm, sakykime, kasdienybėje, tai tikrai priklausomybės jos gajos ir jos rutuliojasi ir kaip sniego gniužti. Sakykit, o ką patartumėte žmonėms dar nepradėjusiems vartoti psichoaktyvių medžiagų? Aš iš tikrųjų patarčiau, kad nepradėjusiems tai ir nepradėti. Nepradėti ir jokių būdų nepradėti, jeigu taip ir įmanoma. Na, jeigu pradėjom, tai tada tiesiog tas, kiek įmanoma greičiau išsivaduoti. Išsivaduoti, na, sakykime, per kitas veiklas, kaip savęs užimtumo sportinė veikla ar panašiai. Bet aš turbūt labiausiai jau prašyčiau tų, kurie vartoja ir toksikologai taip prašo, kad, na, nemaišykime kelių narkotinių medžiagų, nes jau sunku atpažinti. Anksčiau gydytojai toksikologai apklausdavo, ką tu vartoji, jisai pasakydavo, o dabar, pavyzdžiui, tas pavartojas, jisai sunkiai pats beprisimena ir nežino, ką jis vartojo, nes sunku atsakyti, ar tavo kokteilyje buvo gama butirolaktono ar nebuvo. Tai taip, kad jau vartojom stengtis nemaišyti. Na, o aš manau, kad visus tuos dalykus, kur, kaip aš sakau, sveikas mąstymas, saviugda ir tai nevartoti yra geriausia. Ir lengviausias kelias būti visuomenėje žmogumi. O sakykite, tos vadinamosios tos elektroninės cigaretės. Yra taip pat juk irgi kažkoks ten skystis, irgi ten įpilamas, nebūtinai tas, kur jau ten tie aromatiniai visokie ten elektroninės cigaretės rūkant skysčiai, bet būna, kad vargi buvo atveju, kad, pavyzdžiui, kažkokie paaugliai parūkė, nežinia, koks ten skystis buvo, irgi atsidūrė ten į komoje.
Taip, iš tikrųjų, labai populiarios yra dabar, sakykime, tos elektroninės cigaretės, ypatingai jos dabar turi tam tikrus kvapus, tam, kad privilioti, ir jos turi dar ir kitus, sakykime, pavadinimus, kas dar ir nuotaikai gerinti ir taip toliau. O iš tikrųjų, tuose užpildytose, sakykime, cigaretėse gali būti ir netgi ypatingai kenksmingų organizmui medžiagų. Taip kad aš patarčiau jokių būdų jaunimui nepradėti, bet dėja, dabar iš tikrųjų yra jau statistikoje atsiranda skaičiai, kad jaunimas tiesiog susiviliojo tomis elektroninėmis cigaretėmis. Jeigu anksčiau buvo alkoholis, tai dabar manau, kad cigaretės nikotinas, tai dabar vat atsiranda tos vadinamos elektroninės cigaretės, kurios irgi neša didelį nelaimę. O sakykit, vat, jūs esate Seimo priklausomybė prevencijos komisijos pirmininkė. Toj komisija, sakykit, prevenciškai ji tik taip, na, ten formuoja politiką, vat, priima įstatymus. Ar jūs taip pat ir bendraujate su kitomis institucijomis ir bendrai kažkokius planus sudarote ir kontroliuojate, kaip tenai jums atsiskaito, galbūt kaip tenai vykdo? Aš nežinau, ar, pavyzdžiui, bendradarbiaujate su policijos departamentu? Vat, su sveikatos apsaugos ministerija, gal apie tai galėtume. Iš tikrųjų, mes būtent priklausomybių prevencijos komisija labai intensyviai dirbome su ir su teisingumo ministerija, ir su vidaus reikalų ministerija, ir ypatingai su narkotikų, tabako, alkoholio departamentu, su sveikatos apsaugos ministerija. Mes kiekvieną savaitę turėdavome posėdžius ir tą informaciją dalindomės, ir tyrimai, kurie buvo atlikti, jų rezultatus mums pateikdavo, ir mes tiesiog iš savo pusės irgi viešindome šitą informaciją, kurią mums be abejo mes labai bendravome su savivaldybių, visuomenės sveikatos biurais, su savivaldybių psichologinėmis, psichiatrinėmis tarnybomis. Tai buvo, lankėmės, kaip aš sakau, dar suspėjome ir Lukiškių kalėjime, ir kitose, ypatingai esame daug aplankę reabilitacijos įstaigų, kur tiesiog yra ir nugalėtojų akademija, ir reabilitacijos namai. Taip kad labai aktyviai bendravom su žmonėmis, kurie kenčia nuo priklausomybių, ir dalinomės tais gražiaisiais, geraisiais atvejais, kai žmonės pasveiksta. Taip kad, na, o kas liečia lošimų ir ankstesnės, kur minėtas, priklausomybės, tai esame susitikę ir su šeimos nariais. Tai yra labai skausminga tema šeimų artimiesiems, kada nukenčia jų gerbuvis ir kada žmonės išsivysto. Buvome su visa priklausomybių prevencijos komisija, aplankėme ir pasižiūrėjome, kaip dirba, kaip veikia tie lošimų priežiūros namai. Taip kad darbas buvo tikrai labai intensyvus, ir aš labai labai dėkoju už tą bendradarbiavimą ir su savivaldybėmis, ir su ministerijomis. Jis buvo labai geranoriškas ir tikrai visada atsiliepdavo, visada dalyvaudavo, visada mums duomenys pateikdavo, ir mes tikrai buvom labai, mūsų darbas buvo produktyvus. O sakykit, jums pavyko įgyvendinti visus savo užsibrėžtus tikslus šitoje komisijoje? Aš manau, kad mums pavyko, nes mes tiesiog sesijai numatydavom savo plane, ką mes turime atlikti, kur mes turime dalyvauti, kaip mes turime, ir ko mums tikrai pavyko. Aš tikrai labai džiaugiuosi, nes mūsų ir tarnyba, ir sekretoriato tarnyba iš tikrųjų labai daug dirbo, ir nuosekliai tą vykdėm ir tą darėm, taip kad aš labai labai džiaugiuosi savo komisijos darbu. Na, vien jau tai, kad jūs uždraudėte GBL šitą narkotiką, tai, manau, tikrai yra labai didelis darbas. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Taigi, šį kartą tiek. Na, o Jūs nepamirškite užsiprenumeruoti komentaras TV YouTube, jeigu dar to nepadarėte, kad visada būtumėte informuoti apie naujas laidas. Sudie.
Sudėti.